Sveiki sugrįžę į Orakulas Bet3 turnyrą. Dabar aš jums pateiksiu 4 svarbiausias šio savaitgalio prognozes. Pirmoji Eurolygos prognozė. Rungtynės keliančios bene mažiausią susidomėjimą Europoje ir didžiausią ažiotažą Lietuvoje. Praradęs Lavrinovičių Žalgiris turės tikrai pasiremti visais savo gynėjų ištekliais, kad atlaikyti ne tik Madrido Realo gynėjus, bet ir visą priekinę liniją. Bet manau, kad Žalgiris 60 taškų neįmes, Madrido komanda turėtų įmesti daugiau negu 80 ir taip pasiekti nesunkią pergalę. Graikų milžinų mūšis Pirėjo Olympiakosas, Atėnų Panathinaikosas. Nedėkingas darbas ekspertui analizuoti tokias rungtynes, tačiau išanalizavus keletą paskutinių pasirodymų jaučiasi, kad Olympiakosas vis dėlto turi didesnius šansus dėl savo gynybos individualių krepšininkų pasirodymų ir dėl to, kad žaidžia namų arenoje. Vis dėlto po nerezultatyvių rungtynių turėtų laimėti Olympiakosas. Maskvos CSKA prieš Tel Avivo Maccabi. Vis dėlto, jeigu Maskvos CSKA treneris Ettore Messina surado priešnuodžių prieš Real puolimą, Maccabi puolimas nėra toks įvairiapusiškas ir brandus. Manau, kad po sunkių ir dramatiškų rungtynių, kuriuose nebus įmesta daug taškų, laimės Maskvos CSKA. Anadolu Efes Stambulo Fenerbahče. Stambulo Fenerbahče sugrįžo į pergalių kelią ir aš nemanau, kad jie sustos ypač derbyje su Anadolu Efes komanda. Nemanau, kad lygių varžovų dvikova ir manau, kad Fenerbahče laimės dviženklių skirtumą. Tokios yra mano prognozės. Bet3 turnyre visi mes esame lygūs. Jūs galite sutikti su mano prognozėmis, galite visiškai jas ignoruoti.